Taigi, operacijų sumanimas toksai, kad eis Jungtinės valstijos, valys kaimą nuo durų link durų, yra tikimybė, kad per tarpeklius, nes kalnai yra labai nuspėjami. Tai yra, žmonės vaikšto ten, kur galima vaikščioti. Kalnų ožiai gali vaikščioti, kur nori. Islandijoje matai avis, kaip sakom, nesuprantančios, kad egzistuoja žemės trauka. Taip. Bet Afganistane žmonės visgi vaikšto tarpekliais. Tai ir sako, kai mes pradėsim valyti, jie pradės trauktis, ko gero čia, ko gero čia, galbūt praeis čia, ir mums reikalingi stebėjimai postai. Maždaug čia, maždaug čia, kad pamatytumėm tos, kurie bėga. Ir tada tos, kurie bėga, užsakysim aviaciją, nes jeigu bėgi, tai tikriausiai dėl kažko tai. Po 4 parų kapitonas šaukinys Juliet 1 išeina ant ryšio.